Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai laimėjo antrasis aštuntfinalio rungtynes prieš Belgrado Cervena Zvezda ekipą, tačiau baigė pasirodymą Europos taurės turnyre. Vilniečiai antradienio vakarą 82-80 įveikė varžovus iš Serbijos, tačiau dėl svečiuose patirto pralaimėjimo 6 taškų skirtumų dabar visas jėgas galės skirti nacionaliniams turnyrams ir VTB lygai. Svečiai per pirmąją rungtynių dalį pataikė net 8 tolimus metimus iš 10, tačiau Lietuvos ryto krepšininkai sugebėjo atsilaikyti ir neleido varžovams atitraukti. Trumpam perimti iniciatyvą aikštelės šeimininkams pavyko prasidėjus trečiajam kėliniui, kai 6 taškus iš eilės pelnęs Tautvydas Lydeka išvedė šeimininkus į priekį. Iki rungtynių pabaigos liko žaisti mažiau nei 4 minutės, Lietuvos ryto krepšininkai kilo į lemiamą šturmą. Surengę spurtą 10-1, jie išsiveržė į priekį ir įgijo 3 taškų pranašumą. Tačiau Cervena Zvezda sėkmingai sužaidė rungtynių pabaigą ir bileto į ketvirtfinalį netidavė. Lietuvos ryto ekipoje rezultatyviausiai rungtyniavo Renaldas Seibutis ir Šuanas Palacijosas, pelnė po 16 taškų. Dariaus Songailo sąskaitoje 14, Martynas Gecevičius ir Tautvydas Liteka įmetė po 10. Cervena Zvezda ekipoje išsiskyrė Raško Katičius, pelnęs 19 taškų. DeMarcusas Nelsonas pridėjo 16, Bobanas Marijanovičius pelnė 12 taškų. Ūgio skirtumas didžiulis. Bandai ta prasme kažkiek tai greičiu. Bet ne visada tas gaunasi. Ir tą jie puikiai išnaudojo visose varžybose. Ir praeitas varžybos Marijanovičius, jo šiuose varžybose Katičius. Ta prasme, turėjo 2 pakeitinius žmonės, per kuriuos tiesiog visą žaidimą didžiavėmis sukosi, tai neturėjome tam priešnaučių. Galima sakyti, išnaudojo silpniausią dabartinio ryto pusę? Taip, aš manau, taip. Ta prasme, gynybinė pusė. Bet vėlgi, kaip ir kalbėjom, turėjom visi padėti ir bet tada atsirado laisvų metimų, ką 8 tritaškiai iš 10 pirmoji pusėje, ta prasme. Ką jau padarysi, ta prasme, bandai uždaryti jų stipriasias pusės ir kažką tai aukoja. Jie šiandieną pataikė 3 taškius ir tas mus nužudė, ta prasme, neleido mum pajausti žaidimo ritmo, kad galime pajausti, kad lengvai varžybos gali eiti, tai ta prasme, ir tada visas stresas per kiekvieną ataką. Aišku, mes norėjom labiau spaust po krepšių, nes pridarydavo daug Marianoš problemų. Troj pusės žaidimas išsilygino, bet kažko truko tikslumo. Vieną klaidą, gal vieną švilpuką ten tokio bejotino. Smulkmenų detalį. Truputėlį taip keistai gal mes akcentavot prieš kultynės, kaip ar Marianočius, žaidimas po krepšių ir tie 3 taškiai. Ne, tai mes žinojom, kad jie gali pataikyti, bet prieš tai varžybose nelabai gerai metė, tai aišku, nu čia turi kažką rizikuoti, nes neturim tokio prieko kaip jie, tai kažkur turėjom rizikuoti. Aišku, nu gaila, kai čia daugas minėjo, aišku, turėjom aštis pranašumo, taip sakant, kaip jo ir neturėjom, nes ten pralaimėjom 6 namuose 2 ir nežinau, gal būtų iki 2 pergalių būtų gal kitaip. Cervena Zvezda ketvirtfinalio serijoje kausis su Kyjevo Budvelnik ekipa bei atvyks į Kauną. Dėl nestabilios politinės ir ekonominės situacijos Ukrainoje Kyjevo klubas namų rungtynes ir toliau žais Žalgirio arenoje.